16 metų vasario 18 dienos sprendimo numeris 1/51 dėl Širvintų rajono savivaldybės kelių priežiūros ir plėtros programos finansuojamų 2016 metais objektų sąrašą patvirtinimo pakeitimo. Šio klausimu buvo užsirašęs Vytas Šimonėlis. Tai gal mes leisime pirmiausia tarybos namą. Gerai, prašau. Šio tarybos sprendimo projektu siūloma pakeisti patvirtintą Širvintų rajono savivaldybės vietinių kelių gatvių priežiūros ir plėtros programos finansavimą 2016 metais objektų sąrašą ir išdėstyti naują redakciją. Sąrašas pridėtas. Taip, Vytas Šimonėlis užsiregistravęs pasisakyti. Tai ir klausimėtis. Tai čia dėl lapelių gyvenvietės mūsų gatvės. Sutarties vertė 68 64. Ir aš žinau, kad man jau dabar 68, tai čia bus klaida. Mano klaida. O 64. Dabar visos vertės negaliu pasakyti. Nesvarbu. Ir čia yra pasižiūrėti. Tai čia mano manimų 68 būtų. Ačiū už pastabas tarybos narių. Nebent aš skydau. Pasisakymas tada jūsų. Gerai. Aš šitą. Gerai. Tvarkoj. Sėkmų tarybos nariai. Tai šiuo projektu mes žadame pirmiausia, aišku, atiduoti skolas. Noriu pasakyti, kad turime grąžinti 55 310 eurų už vietų Žursos gatvę, 2021 eurą tam sąraše, kur yra Teigiškių tiltą, ir 4772 eurus už Mūšės gatvę Lapelių kaime ir Šašolėlių. Aišku, čia pernai darbų buvo pusė padaryta, čia 95 tūkstančių, tikime pusę. Tas sakykime, apie 100 000 tai yra skolos už praeitus metus. Kai mes darbus padarėme skolom. Taigi, dar kartu noriu priminti jums, kad dar buvo gauta šiais metais tikslinių lėšų 397 tūkstančiai. Iš tos sumos mes atidedam skolą 347 tūkstančių, atidedam tiek skirta yra 147 tūkstančius. 50 tūkstančių taip pačiai Mūšės gatvei, reiškia taip pat atidedam 200 tūkstančių sumoje, mes turėdami 1 050 000 kelių priežiūros programos lėšų metam, grąžiname apie 300 tūkstančių. Taip sakant, trečdalį gautų lėšų skolom. Bet aišku, džiugu, kad skolos šiek tiek sumažėjo, bet galiu pasakyti, kad skolų šiandieną turime apie 1,7 milijoną eurų. Pasištom sutartim, kadangi aš, pavyzdžiui, jau kalbame apie gatvę, manau, kad mes pinigus gausim. Tokie laiminga pabaiga tikiu. Tai netgi gavę tos pinigus, kuris mes planavome prieš 2 mėnesius, tai reiškia 1,3 milijoną mokėsime iš europinių pinigų, kitus pasiskolisim iš banko 15, tai viskas tinkama ir bendrafinansuosim 900 tūkstančių. Tai susidaro vis tiek, tai jiems teoriškai, kad tai gausim, susidaro 1,7 milijono trūkumų. Kai pasižiūrėjau į pirkimų planą, kuris buvo praeitais metais, kai buvo vertinama tokiais principais, ten buvo išdėstyta, kad pas mus tokių lėšų yra 4 milijonai. Taigi galiu jūs ponai liūdinti, kad pas mus tuo laiku buvo tik tai 950 tūkstančių šitom dalykams skirti. Kitaip sakant, mes pirkome, pažeisdami šitos antros įstatymą, savo finansavimo taisyklės, kurias vis keičiam pastoviai, bet jų nesilaikom. Tai yra tokie paprasti dalykai. Tai čia yra viena problema. Skolų. Arba darimas skolų. Kita problema. Žiūrovim keliam mes paliekame tik tai federavimui 25 400 ir pašviravimui 30 405 400. Kelių mes jau nebeatnaujinsim, nebekeisim. Taip pat čia būdavo po 80 000 eurų kasmet pažviravimų tų mūsų nutrintų duobėtų žvyrkelių. Tai galiu jūs nuliūdinti, kad netgi jeigu viską skirtume asfaltavimui ir nevarytum sniego, nieko nedarytum, ir taip pagreidarotum gal 2 kartus, bet tai dar gruodžio mėnesį kartais pavyks tą padaryti, tai nuasfaltuosime per metus tik tai su tais pinigėliais apie 3,5 km kelių. Kai mes jau turime 690, tai žinot, tas planas mūsų neišdegs. Kitaip sakant, mes bėdą stumėme tolyn. Aišku, keliai gali būti graduoti, galbūt jie nevalomi arba nepilama žvyrka bus 3 metus, bet kas ateis po 3-4 metų, tai aišku turės tvarkyti. Bet tas pats ir su asfaltuotais keliais. Jau turime 50 gyvenvietėse, seniūnijose. Taip,
Tai jeigu mes tik tai duobelės tas užlopisim ir neuždengsim kartais vienu kitą sluoksnelių asfalto, tai pažiūrėkite Kernavėj, Dominingo gatvėje ir visų kitur, kas darosi, tai bus panašiai, kadangi pareikalaus daugiau lėšų. Tai iš tikrųjų taip. Kitas dalykas, tai mūsų viešumas ir mūsų visų bendrų dalyvavimas šitam procese. Aš nesakau, kad buvo tas tobulas lėšų paskirstymas anksčiau, bet bent jau seniūnijose seniūnai rinkdavosi su bendruomenėm kažką iš tų turimų pinigėlių, sakydavo, ką mums šiemet yra svarbiau, ką jie pasirinkdavo. Nors šiek tiek vyko diskusija šito klausimu. Dabar žino tik vienas žmogus šitą reikalą, o mes visi tik tai pakeliam rankas. Aš pakėlęs ranką pirmam posėdį vasario mėnesį, negaliu kelti kas vieną mėnesį kitus programus, nes išbraukiam ir rašom, numatom 100 metrų asfaltavimo dangos 36 000 po mėnesio išbraukiam. Tai aš turiu žinoti, ar pinigų nėra, ar jų daugiau reikia. Tai jokio motyvo. Tai aš jau kartą pritaręs, negaliu 10 kartų pritarinėti skirtingiem projektam. Tai yra visiškai logikos nėra tame. Kas taip yra? Tai kitas dalykas, šitaip skubant ir keičiant. Aš noriu pakalbėti apie dokumentų kokybę. Tai su kokiais dokumentais mes einame į pirkimus. Ar jūs iš vis turime? Aš pažiūrėjau tik vieną aprašą. Kaip eilinis skaitytojas permečiau akim. Ir galiu pasakyti, ten šedėvų, aišku, visokių yra. Vat pavyzdžiui, aš nesupratau, ar mes ten žiūruojame, ar asfaltuojame, ar duobes taisome. Bet pavyzdžiui, parašyta yra žvyro danga, kapitalinis remontas. Suprast, atnaujinsim žvyro dangą. Problemos bei numatyti darbai, pagrindiniai darbai, duobių bei išdaužų remontas. Lyg tai asfalto panašu. Taip? Asfalto sluoksnio paklojimas. Asfaltas. Taip? Naujam pagrindų įrengimas. Neaišku. Esma padėtis. Vykdomas žvyro dangos kapitalinis remontas. Atnaujinama danga. Taip sakant, taip. Toliau. Esma danga žvyras. Asfalto drožimas. Taip sakant, 15 tonų. Taip. Tai nėra nebuvo asfaltas, aš pat visko abejoju. Tad buvo nebuvo asfaltas. Nebuvo, mažiau nebuvo ten asfaltas, tai yra tai. Reiškia, sakoma, popieriai savo, gyvenimas savo, konkursai savo, viskas yra savo. Tai iš tikrųjų, šitaip mes gyvendami, tai sublius visą kitą, tai yra visiškas chaosas, visiška neatsakomybė ir kitaip šito reikalo valdyti nebegalima. Tai siūlyčiau pasižiūrėti dabar šiandieną ir į pastatybą, ką jis turi pasikabinę, ir kitus dalykus. Tai nelaukite bėdos. Ačiū tarybos nariui už pasisakymą. Mes darom savo žmonėm. Prašau, Zenonas Miselis. Gerbiami tarybos nariai, šiek tiek nesutinku su gerbiamu Vytu, kadangi ir anksčiau rinkdavosi seniūnijos darbuotojai, seniūnai, seniūnaičiai, kai jų nebuvo bendruomenės pirmininkai, visada tardavomės, ką reikia daryti, bet dėja per kokius 5-6 metus prieš tai rimtų darbų beveik niekada nebūdavo. Jeigu ir būdavo skiriama kažkiek tai pinigų ten asfalto paremontavimui arba žvyrkelių taisymui, praktiškai beveik kiekvienais metais kažkodėl tai būdavo daromos korekcijos ir tie pinigai nukeliaudavo į kitas rajono vietas ir neaišku, kuo ten viskas baigdavosi. Galiu pasakyti dabar lygiai taip pat, kiekvieną pavasarį renkasi seniūnijoje ir bendruomenių pirmininkai, ir seniūnaičiai, ir gana aktyviai diskutuojama ir ne vieną kartą, kur kokie keliai turėtų būti taisomi, daromi išvažiavimai. Konkrečiai kalbu apie mūsininkus, dėl to, kad aš ten stabiliai irgi dalyvauju, ir važiuojama, ir žiūrima, ir traukiama į sąrašus keliai, kur galima ką daryti. Žinoma, situacija dabar šiek tiek pasikeitė į geresnę pusę. Anksčiau gaudavom ten to asfalto duožlių, į priekabą sumesdavom, važiuodavom, užpildavom dubučių, nelygindavom nei nieko. Tikiuosi, kad šiemet bus biškai geriau naudojami tie pinigai ir vis tiek kiekvieną kartą yra tariamasi, ką daryti. Ačiū tarybos nariui, prašau. Kęstutis pirmas. Gerbiamas Zenonai, aš labai norėčiau, kad kalbėtumėte skaičiais. Jeigu aiškiai Vytas pasakė, kad buvo skiriama 80 000, tai dabar 20 000.
Tai gal gerbiamas Zenonai, jūsų seniūnijai, kadangi ten turbūt didesnį palaikymą turite ir nugulate visi pinigai, nes kitose seniūnijose jų nesimato. Tad nereikia sakyti viskas kaip yra pas jūs, kad yra visų Širvintų rajone. Gerbiamai meriai, galbūt ir vyriausybės atstoviai, būtų klausimas, supraskit, kas vyksta. 1,7 milijono, mums nežinant, pinigai nėra paskolinti ir rajono gyventojai, kai jūs deklaruojat merę, kad rajono gyventojai turės atiduotos pinigus, 1,7 milijono nieko nepagrįstais pinigais. Anksčiau ir vėliau jūs išeisit, jūs šiandieną nepasiskolintos pinigus, bet turbūt Vilniaus pavyzdžių, Vilniaus valdybės pavyzdžių elgėtės ir anksčiau ir vėliau tie pinigai išlys. Ir jeigu šiandien, ar sakykime, ataskaitą savo pristatydami sakėt, kad nepasikolinot pinigų, tai jūs, aš įvardyčiau kriminaliniu būdu, ta prasme, juos naudojat ir iš tikrųjų tos pinigus reikės grąžinti. Taip, kad gerbiama merė, iš tikrųjų reikėtų žmonėm ir pasakyti visą tiesą. Nes 1,7 milijoną suprantu, kad nėra nieko padengta. Mes tik tai prabalsavom, o iš tikrųjų tų pinigų nėra. Ir norėtume, kad merė sekančią tarybą mums atsakytų į klausimą, kaip iš tikrųjų. Ačiū tarybos nariam už pasikalbėjimą, keliai asfaltuojami, tvarkomi ir jie tokiu pat būdu bus toliau asfaltuojami ir tvarkomi. Dėl pinigų mes klausimą, norėtume sužinoti. Ar turite klausimą? Pinigai yra mūsų savivaldybės rūpestis. Čia rajono. Ne, vis tik tai klausimas labai konkretus. Objektų sąraše planuojamos lėšos. Dabartiniam, tai, ką mes ruošiamės patvirtinti, koreguojama daugiau kaip 50% reiškia, sąrašą, kainos. Vienur ten keliais šimtais eurų, kitur 30 000 skiriasi. Tai klausimas tik tai tame, kaip tas visas vyksta suplanavimas. Visiems kažkaip tai turėtų būti paskaičiuota ir pagrįsti tie skaičiai, jeigu mes balsuojame už tai. Kaip jūs skaičiuojam, turėdami biudžetą skirtą iš kelių direkcijos ir pagal tas lėšas mes ir paskaičiuojam. Kodėl kas mėnesį? Taip, prašau. Mes negalim suplanuoti. Kodėl kas mėnesį yra vis tik taip skirstama? Kodėl metam yra nenumatyta ir tiesiog dirbama tie patys. toks projektavimas, dar kiti klausimai. Kodėl kiekvieną mėnesį mes turime šitą? Tai teisingai. Labai paprasta. Taip, Sausio mėnesį mes negalime matyti, kiek konkrečiai kainuos kiekvienas objektas. Ir metai, tai reikia finansavimo sutartį pasirašyti, mes turime pateikti objektų sąrašą. Taip, ačiū vedėjai, prašau. Bet jūs sakot, kiek turim pinigų pagal tai, ar jūs suprantat, kad neturėdami pinigų 1,7 milijono, jūs neturėdami pinigų konkursą skelbėt. Vyriausybės atstovas turi atsakyti, ar be pinigų yra įmanoma iš vis konkursą skelbti. Nepadengta pinigai. Nu tai aš sakau, mes užduosim jums klausimą, ne dabar, bet mes užduosim. Nes iš tikrųjų priminsiu savo įgaliojimus. Bet žinom. Pirmąjį posėdį buvo taip, aš gal polėte iš mane, bet aš noriu iš tikrųjų Puolėm? nusistatymas, kad jums pateikti pastabų, jeigu aš jų turiu. Šiuo atveju aš jų pastabų neturiu dėl tam tikrų projektų, todėl aš iš tikrųjų nekomentuosiu. Aš nesu savivaldybės darbuotojas, aš nežinau visų aplinkybių, todėl aš tikrai viską jums čia aiškiai ir jums kažkur konsultuoti. Turit savo teisės departamentą ir prašau kreiptis. Kai aš turėsiu pastabos, jums pasakysiu. Ačiū vyriausybės atstovai už konkretų atsakymą, prašau tarybos nariai, prašau. Sėdžiu ir klausau. Man jūs įdomu, dėl ko čia ginčiasi. Ką blogai, kad keliai daromi? Man tokio patiktai. Blogai, kad keliai daromi. Tai gerai. Ar blogai, kad kažkas tai ten su dokumentukais nesutvarkyta. Man atrodo, yra savivaldybei. Nesutvarkyti. Yra finansų skyrius ir taip toliau. Administracija ten daug darbuotojų, kurių pareiga dokumentus tvarkyti taip, kaip reikalauja įstatymas. Bet jų nėra tvarkyta, ir sako. Tai ir man atrodo, ne tarybos narių reikalas, eit kiekvienam specialistui rodyti šitą eilutę rašyti čia, šitą čia. Jie tegu susitvarko. Jeigu jie nesusitvarkys, o tada mes galėsime. Tai jau nesusitvarko, bet ir sako. Aš nematau, kur nesusitvarko. 1,7 milijono nepadengs. Kas pasakė blogai, kad tai keliai daro? Kas pasakė? Norėjau priminti, gerbiami tarybos nariai, jūs žinote, kad ne vienas skundas buvo dėl mūsų Bartuškio tilto ir būtent mūsų opozicijos 5 tarybos nariai net į statybų inspekciją kažkelintą
rimtą skundą yra parašę ir buvo patikrinimas ir gerbiamas tarybos nariai norėčiau pasakyti, jokių pažeidimų ar nesutvarkytų objektų Širvintų rajono savivaldybės administracijoje nėra. Prašau, Vytas Šimanėlis. Galiu atsakyti, ką tarybos nariai. Mes kaip opozicija atsakome už efektyvų, racionalų lėšų naudojimą. Apie tą patį tiltą, ką kalbam merė, ten yra neteisingai arba neteisėtai arba nusikalstamai panaudota ne mažiau kaip 40 000 eurų. Opozicija negavo nei vieno oficialaus atsakymo šituo klausimu. Kada mes gausime bent vieną, kadangi niekas dar netinė, apart statybos inspekcijos, dėl kad atvažiavus. Mes negavom jokio atsakymo statybos inspekcijos, kada mes jį gausime, o tada mes priimsime kitus. Ačiū tarybos narių, gerbiamą Aušrinę Janovskienę įpareigoju paleisti savivaldybės tinklapį įrašą, kur Vytas Šimonėlis, būtent mano kabinete, 3,5 valandos susipažino su būtent tilto visais dokumentais, nes mano kabinetas yra ištisai filmuojamas ir ten yra visas vaizdo įrašas, kur buvo duota galimybė susipažinti su absoliučiai visa medžiaga. Tarybos nariai, jeigu daugiau neturite klausimų, siūlau balsuoti už šį sprendimą. Kas už? Kas prieš? 6. Susilaikė? 3. 11 už, 6 prieš, 3 susilaikius, sprendimas priimtas. Dėkoju.